Netrukus galėsime stebėti aikštės šeimininkų ryto dublerių komandos susitikimą su Telšių ekipa. Taka Laurinui Kaveckiui nieko nelaimė. Na, pirmajame susitikime turėjo abi komandos savo. Kapitonas puikiai pradėjo sezoną, 15 taškų, 22 naudingumo balai. Jo, šokis su kamuoliu ir Ovidijus Kaminskis rastas. Gerai. Rasutis kopkį perdavimą dabar. Šimonės. Į baudos aikštelę. Tiksliai. Norkus į priekį leidžiasi Kaveckis. Dar ieško Deivido Rasio. Apsigina ryto dubleriai. Prašė kamuolio Kiudulas. Ta kamuolį gauna. Gerai, metamas kamuolys į baudos aikštelę. O Deividas Rasys to perdavimo neišnaudoja. Iki galo pat. Savo 14 tašką šiandieną puikiai rungtyniauja Adas Šimonės. 13-4 atkarpą žaidžia ryto dubleriai. Čia koks dvižingis. Persivarė kamuolį per aikštės vidurį, Brūžas daug erdvės metimui. Kito linijų metimą iš 9 pasiekė tikslą, Mikalauskas į baudos aikštelę. Kus taškus šiandieną Laurynas Mikalauskas. Nei viena komandinė pražanga. Nėra į baudos aikštelę netiksliai. Čia žaidėjo sugebėjimas dabar demonstruoja Rimša. Koks perėjimas į per visą aikštelę. Kasgi vien rungtynių gražiausio. Ša, užsikūręs iš toli, pavyksta pataikyti tą ryto dubleriai. Šimonis iš vidutinio nuotolio. Viskas jau yra nuspręsta, įdomu tik tais kokiu skirtumu. Čia į greitą puolimą leidžiasi ryto Tomauskas. Į jo reidas ir stogas. Kaveckiui per varžovo rankas, Kaveckis susirena, štai taip, nupošė visą šios dienos rungtynių pabaigą. Laurynas Kaveckis, jo metimas per varžovo rankas ir viskas.